Tiek dominuoja. Įvairiai namuose, bet krepšininkai. Manauskas Dubinskiu į 3 tašką. Teoriniai šansų galėsime pakalbėti plačiau. Greičiau reikia kažką organizuoti. Dubinskiu taškai krepšyje. Tai nebuvo taip paprasta. Jo tiesioginis oponentas yra Jacksonas Dubinskis. Ir Dylanui Fry'ui čia. 5 kamuoliai puolime iš 8 kovotojų žalmo 18 tašką. Dubinskis. Tai taip. Su karpė varžo. Dvigubą gynybą ir klysta jaunasis polės. Dubinskis dideliu greičiu Tomaso ir iš viršaus rezultatų. Dabar ir keičia Dubinskis. Įmeta kamulį gerai, čia pastebė jis Edviną Šešku.
Vilas iš trijų taškų zonos vėluoja prie jo priešos į dalį. Įsibėgėjo. Trečiame kelnyje 4 sekundės Jacksonas Dubinskis ir čia jau laikas spaudžia Jonavos komandą, tačiau